Labas vakaras visiems. Sveiki prisijungę prie Alliantium ekosistemos tiesioginės transliacijos. Sveiki, aš vardu Astijus, esu Alliantium ambasadorius ir šiandien moderuosiu šitą live. Na, o mes turėsime labai rimtą temą. Tai Alliantium vertybė - atsakomybė. Be galo svarbi tema, labai daug kas nuo jos priklauso, nuo to, kaip mes atsakingai žiūrime į dalykus, kurie vyksta su mūsų gyvenimu. Tai būtinai pasidalinkit transliaciją, bus be galo naudinga, vertinga, padėkit ir kitiems sužinoti apie tai. Uždėkit kažkokią emociją, laiką, parašykit komentarą, prikabinkit draugą. Skleiskime šią žinią, tai yra dar viena Alliantium vertybė iš Alliantium knygos. Apie ją jums papasakos Alliantium įkūrėjas Jevgenijus Černyš, jis prisijungs už kelių minučių. Ir kol jisai prisijungs, aš pranešiu keletą naujienų. Taip, matau komentaruose jau rašote, labas Ona, labas Viktorai. Parašykit, prašau, ar viskas gerai, uždėkite pliusiuką, ar girdis, ar matosi. Tie, kas ką tik prisijungė arba matomus pirmą kartą, tai mes esam didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybes, padeda jam tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Tai mes kalbam, kaip realizuoti save, kas yra emocinis intelektas, kas yra asmeninis tobulėjimas, kokias mes turim vidinės savybės, jėgas, galias, kaip jas išryškinti, sustiprinti, kaip kurti darnius santykius ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Mes vadovavomės tam tikromis vertybėmis, mes jau kalbėjom apie žinias, apie šviesą ir šiandien yra apie atsakomybę. Taip, tai pasidalinu komentaruose tema, matau jūsų pliusiukus, ačiū, reiškia, viskas tvarkoje. Noriu dar pasakyti, kad jau šį ketvirtadienį, rugpjūčio 25 dieną, mūsų laukia renginys, mokymai, tai labai kviečiame visus prisijungti. Mokymai buvo transformuoti į online mokymus, sulaukime daug jūsų komentarų, prašymų, pastebėjimų, kad vis dar atostogaujate, kad esate išvykę, kad negalite tuo metu atvykti, dar kažkokie nepatogumai. Tai nusprendėme renginį perkelti į online, kad būtų visiems patogu. Tai nesvarbu, kur esate, prie ežero. Jeigu tik turite internetą, ketvirtadienį nuo 20 valandos galėsite prisijungti į webinarą ir sudalyvauti mokymuose apie tai, kaip pasiekti savo tikslus, kaip transformuoti save kaip asmenybę. Jevgenijus Černyš pristatys savo autorinę metodiką. Tai visa tai laukia jūsų ketvirtadienį, labai kviečiame dalyvauti ir nepraleisti šios puikios galimybės. Nuorodą pasidalinu komentaruose, galite rezervuoti savo vietą, įsigyti bilietą ir dalyvauti. Gerai, grįžkime prie mūsų live, taigi tema yra atsakomybė. Ir apie ją pakalbėti, aš noriu pakviesti Alliantium įkūrėją, daugybės mokymų autorių, 4 knygų autorių, žmogų, kuris šviečia kaip šviesa, apšviečia mus, mūsų parodo visokias ydas, dar visokius dalykus, kuriuos reikia taisyti, paryškina ir gražius dalykus, padeda mums sustiprinti juos. Tai visi, kurie ateina į tokias transliacijas ar į mokymus, nori būti apšviesti ir aukti ir be abejo tobulėti. Labas, Jevgenijau. Ir baltas, kaip tik. Švieti. Taip. Būtinai, bet neapsigaukit, nebūtinai malonus. Nebūtinai. Taip, pritarsiu. Čia jo, būna ir taip. Tiesa, ypač, tarp kitko apie ją ir pakalbėsim, apie tą atsakomybę darbūt šiandien ir kas ta tiesa yra. Ne visada jinai būna labai maloni. Taip,
Taip, jo, pašnekam labai, labai svarbi tema šiandien. Tikiuosi visi suprasite jos svarbą ir jos galę. Tai yra atsakomybės, tokios vertybės, tokio instrumento, tokios būtinos, nežinau, būtino darbo su ją. Iš tikrųjų, nes, nežinau, pabandysiu jums paaiškinti šiandien, papasakoti, pateikti keletą pasiūlymų. Taip pat jūs galite visada patikslinti, nesutik galite ten pakomentuoti, užduoti klausimą, kodėl reikia su ją dirbti, kodėl mūsų rezultatai priklauso nuo atsakomybės, kodėl galima ją didinti, kodėl galima ją, nežinau, plėsti ir kodėl tik tai prisimus, sakykime, 100% atsakomybę, mes galime pasiekti rezultatų. Kas yra, aišku, laimė, aš nekalbu dabar apie kažkokius tikslus gyvenime, darbe ar dar, bet turime, kad iš tikrųjų būti laimingais, sveikais ir taip toliau. Tai dabar net galvoju, nuo ko pradėti, turbūt pradėsiu nuo to, kaip jinai man, ką jinai man davė, tai kelias buvo mano turbūt kaip ir daugumą iš jūsų, kas mūsų iškia, kas nauji, paklausykite, bus įdomu. Be abejo, gimiau kaip ir visi, normaliai paprastoj šeimoj, paprastam pasaulio, Tarybų sąjungoje, ne, ir buvo kas. Nu, jeigu pas mane kažkas negerai, arba aš gyvenu ne tai kaip noriu, tai aš ne prie ko. Tarkim, nu, ką aš galiu padaryti? Ne, aš nekaltas. Ir mes turime daugybę tūkstančių įrodymų ir turbūt galime įtikinti bet kokį žmogų tame, kad iš tikrųjų mes negalim gyventi, turėti, pasiekti tai, ko mes norime, dėl to, kad, nu, ne aš atsakingas. Keista, kad tuo pačiu kažkokius gerus dalykus, kurie mes, nesakim, didžiuojamės ir taip toliau, mes, aišku, sakome, kad šitie faniai nuostabus čia aš padariau. O kai blogas, tai ne aš. Nepasisekė, bet čia ir yra, visi šitie nepasisekė, nepavyko, tai yra neprisimimas atsakomybės už savo veiksmus. Labai, kaip aš jau šito atsakomybės pažinimo keliu, tai buvo tikrai kelias. Ir net kai aš jį įveikiau, priimiau 100% atsakomybę, kad viskas, ką aš turiu, ką aš esu pasiekęs, priklauso tik nuo manęs. Buvo labai sunku įtikinti ir turbūt daug žmonių aš neįtikinau tom, kad taip yra. Iš tikrųjų, sako, nu nesąmonė, nu negi aš esu blogas žmogus, negali būti, aš negaliu, tai tikrai neįmanoma, tai turi pasisekti. Aš girdėjau daugybę pasiteisinimų, kad tiesiog tai yra nepadės prisimti atsakomybę, nepadės pasiekti to, ko aš noriu. Tiesiog nepadės. O ir tada aš pradėjau galvoti, ir kadangi aš labai daug bendrauju su žmonėmis, bendravau, nu ir dabar bendrauju su žmonėmis, daug mastau, man tai pavyksta, aš per turbūt 5 metus išmokau sulaužyti visus pasiteisinimus. Tiesiog visus. Taip, kad, nu, žmogus sakys, nu taip, tu teisius, taip. Tai yra įmanoma padaryti. Ir o taip pat pasiruošęs dabar, jeigu kažkas užduos klausimą, tikėtina, kad 99% aš atsakysiu taip, kad jūs sutiksite. Sutiksite, kad aš nesakysiu, kad tai lengva. Atsakomybės prisimimas ir prisimimas tai, kad aš viskas mano rankose, tai nereiškia, kad taps lengva gyventi. Tai nereiškia, kad taps paprasta. Ne. Bet jūs jau viduje, galvoje, ieškosite visiškai kitokių sprendimų. Ne pasiteisinimo, o sprendimų, galimybių, resursų, žmonių, žinių, nu, savyje kažką tobulinsit. Ir jums taps paprasčiau gyventi, iš tikrųjų paprasčiau. Nes pagalvokite, būti likimo auka ar būti savo gyvenimo kalviu, ne, nu, labai išmintingos patarlės. Būti savo likimo, nu, kalviu, ar man asmeniškai, aš akivaizdžiai supratau, kad manau, kad daugelis iš jūsų sutiks, kad iš tikrųjų yra strese gyvenykai, manai, kad tavo sėkmė, gerovė priklauso nuo kitų. Strese gyveni. Jeigu giliai pakapstyti strese, taip mes jį galim paslėpti, mes galim apgauti, mes galim ten tinginiauti, mes galim, kaip ateina mąstymai, tokie kažką nuveikti linksmo, bėgti nuo realybės, bet tai pasireiškia. Tai pasireiškia. Ir pasireiškia, aišku, ir gyvenimo rezultatais, ir laimė vidinė, ir sveikata, ir energija žmonių. Todėl, kad taip yra. Kaip mes galim tą pamatuoti? Aš labai loginis žmogus. Aš žiūriu į žmonės. Žmonės gyvena su atsakomybė už savo gyvenimą, ne už savo veiksmus, su tokia realybės suvokimu, ir jiems 56-70 metų. Ir tie, kurie gyveno kaltinami visus kitus. Aš matau didžiulius skirtumus rezultatus. Didžiulius.
Todėl labai rekomenduoju pradėti gyventi su pilna atsakomybė už savo gyvenimą. Astijau, gal turi kokių klausimų, kol aš pabandysiu duoti kažkokių pavyzdžių. Aš noriu paklausti iš karto su pavyzdžiu. Nu, gerai, aš suprantu, va, tas suaugęs žmogus, taip aš dabar prisimenu, bet prieš, nežinau, ten 10 metų daugiau, tai brolis mane vyresnis skriaudė, ten tėvas kažko nenupirko, mama kažkur nenupirko, taigi čia jie mane padarė. Aš nemačiau kažkokių dalykų vaikystėje gyvenime ir už tai man dabar va, kyla kažkokios situacijos. Tai kaip čia dabar aš kaltas, jeigu ašgi neprašiau gimti toj šeimoj, kaip pavyzdys. Va tokia situacija, kaip paaiškiai. Ne, nu, vėlgi, ne, nežinau, aš net ir čia, kad aš gimiau šioje šalyje, jeigu patinka, nepatinka, čia kitas klausimas, ne, ar gimiau kažkokio toj šeimu, arba, nežinau, tokio ūgio, tokio smūgio, aš net ir čia randu atsakomybę, ne, aš tikiu ezoteriką, aš tikiu tarvasingumą ir manau, kad yra ne šiaip savo, aš esu atsiradęs, čia taip, čia netyčia, tai yra ne netyčia, turbūt taip pasakyti reikia, ir aš, reiškia, dėl kažkokių savo praeitų gyvenimų, ne, kažkokių savo veiksmų praeitose gyvenimuose, o turiu šias galimybės. Kokias turiu? Jos, aišku, kaip ir pas visus, ne tai, kad vienodos, bet galimybės yra pas visus. Todėl, nu, man, vėlgi, žiūrėkit, kad šitas mąstymas toksai, jis man palengvina, ne pasunkina, o palengvina gyvenimą. Bet palengvina ne tam kontekste, kad dabar, nu va, ne, o aha, tai okei, reiškia, aš atėjau čia kažko, ne šiaip saugavau šitą kūną, šitą šalį, šitą šeimą, ir aš, reiškia, turiu kažką su tuo atlikti. Ne, nu, jeigu aš ten vyras ir va, toks esu žmogus, tai aš kažką turiu su tuo atlikti. Žiūrėkit, pavyzdys paprastas. Jeigu aš turiu kūną, neinu priličiu turiu, tai, nu, aš kūną turiu ne tigro, ne triušio, ne vėžlio, ne, o turiu žmogaus. Reiškia, aš turiu ką, atlik kažką su juo. Tai yra, kad jis gyventų 100 metų, sveikas ir laimingas. Kiek kas taip masto? Labai mažai žmonių taip masto. Tarkim, aha, aš turiu rankas, galvas, smegenis. Nereiškia, aš galiu kažką atliksiu rankom, galvas, smegenim, kad ką, nu, ką galiu geriausia. Nu, nežinau, ten triušis turi būti geriausias triušis, tigras geriausias, realis ten skraidyti, nesuprantat. Nu, pridėrime. Jis yra pas mus visus. Socializuotis, bendrauti, ne, kur santykius, ne, padėti kitiem. Jeigu aš protingesnis, padėti tas, kas nežino. Jeigu aš stipresnis, apginti ten silpnesnį. Ne, nu ir taip toliau. Ta, ką aš moku, padėti tam, kuris nemoka. Tai yra žmogiškumas. Meška nepadės triušiai. Jis arba suvalgys į ką alkanas, arba nealkanas, nekreips į dėmesį. Nes tai yra gyvūna, jų tokia pridėrimė. O žmogus netoks. Jis netoks, jis nebūtinai turi persvalgyti. Jis nebūtinai turi būti ne, nežinau, grubus, blogas, bjaurus. Jis nebūtinai, čia nėra jo pridėrimė. Čia yra pasirinkimas. Ir tai laiku einam prie šito dalyko, ne, nu, perėmėm tą vaikystę, kur tu iš tikrųjų vaikas, kur tave, nu, tėvai yra kokie tėvai, net atmetus ezoteriką ir pratus gyvenimus, kai jūs augia, kodėl reikia prisiminti, nu, žinot, nu, gerai, jūs ten traumavo, nemylėjo, nelepino, ar tai nedovanojo žaisliukų. Tai gerai, pamirškite, atleiskite, važiuokite toliau, jums jau 20, 30, 40 metų. Kodėl? Todėl, kad vėlgi, tai permetimas atsakomybės kam tėvam, tam, kad nekeis nieko savo gyvenimą. Vis atsakomybė tai yra, nu, bazė. Jo, nu, pamatas, ant ko stovi žmogus, kuris pasieks viską. Neturėjimas atsakomybės, vėjo blaškoma asmenybė. Vėjo blaškoma. Todėl Astijau čia vėlgi, ne, pažiūrime, nu, patogi pozicija, neprisimti atsakomybės ir nieko neveikti, nu ir kaltinti. Jo, bet čia yra tik tai pasiekmė. O pagrindas koks, aš neprisijimu, kad koks skirtumas, kas buvo vaikystėje, man turėjo tėvai pinigų, neturėjo, davė išsilavinimą, ne, nesuteikė. Koks skirtumas, dabar aš esu suaugęs žmogus ir galiu priimti savo asmeninius sprendimus. Bet čia tik tai po to, kai priėmė atsakomybę už savo gyvenimą. Jeigu nepriėmė, nu viskas tada, kiti kalti. Tai taip išeina, kad dėl visko, kas yra aplink mane, esu ir su manim vyksta, esu kaltas tik aš. Va čia šitas buvo, kiek žmonių sauninginčiasi, kai aš dar nemokėjau galbūt paaiškinti, ar nežinau. Tiesiog gal pats netikėjau to 100%. Tai nesivaizduoju, kai man šitą sakė. Kartu ir man irgi dar kartai sunku patikėti. Draugai, ar jum kyla kažkoks klausimas? Galėtume gal padiskutuoti, vat kaip aš ištraukiu tokį apie vaikystę. Nu, man iškilo, kad nu, tai
kaipgi vaikystėje, tai su man, nu, aš, kaip aš kaltas dėl tos vaikystės. Gal jums kyla kažkokių tokių minčių? Ne, tu nekaltas dėl vaikystės, ne, sakykime, ir galybų nesvarbu, bet tu dabar kaltas, kad tu apie vaikystę, nu, pateisini savo veiksmus. Taip, taip. Tai gal jums kyla kažkokių tokių minčių? Jo, draugai, jūs sakote, kad tikrai jūs neiš viskas sakyti. Mhm. Nu, kalti, galima sakyti, visur kalti, bet kalti ne kaip aukau, tiesiog, nu, vat, ką aš galiu padaryti. Parašykite, kad aš netikiu, kad aš už viską atsakingas. Gal... Parašykit komentarą su klausimu arba su situacija, galėsim panagrinėti. Taip pat, jeigu pajutot vertę iš šios transliacijos ir minčių, kuriomis dalinamės, prašau pasidalinkit, uždėkit kažkokį laiką, mus žiūri beveik 50 žmonių, matau 8 širdutes. Tai kažkaip mažokai. Taip, labai. Pritarėt mum, uždėkit laiką, pasidalinkit. Būsim dėkingi. Žiūrėk, kaip įdomiai, pereinam prie tokio antro etapo. Ka, kodėl verta? Jūs dabar, ne, kas jau pas mus mokinasi, ne, tai vežko, žino tai, nes mes dabar dar diskutuojam, bet diskutuojam ne iš tokio. Prisimk atsakomybę, tu kaltas, dėl elektros kainos dar priko nors ir kentiek. Ne, aš norėčiau, kad visi jūs, jums visiems, jums būtų nesvarbi kainos, jokios, nei maisto prekių, nei kūro, aš labai norėčiau. Bet tai įmanoma tik tai, jeigu jūs atsakomybę prisimsit už savo gyvenimą. Neįmanoma, jeigu jūs neprisimsit. Nu, tai čia, žiūrėkit, kaip įdomiai. Aš paskui radau atsakymą, kurio man pačiam reikėjo be abejo. Dėl ko aš pats netikėjau ir dėl ko žmonės netikėjo. Kad, nu, nesąmonė, nu, aš negaliu būti viskas atsakingas. Tai yra, aš negaliu kontroliuoti visko. Aš čia visokie pasiteisinimu. Ką, lietus lyja, tai ką aš atsakingas ten. Ir taip toliau, kas prie ko čia tas lietus. Nors ir čia gali įsikrausyti, kur nori ir gyventi, kur saulė. Ne, vėlgi. Tai yra įmanoma ir daugybė milijonų žmonių tai padarė. Milijonų, ne du žmonės. Milijonai žmonių daro, ką nori. Kuo keičia pasaulį, keičia savo gyvenimą. Žiūrėkit, kaip įdomi. Mumise, lietuviškai taip, pas mus vidui yra instrumentai, tokie kaip protas, atmintys, sąmonė, pasąmonė, tokie vidiniai mūsų instrumentai. Dėka kurių mes ir vykdom, mastom, taip kaip mastom ir vykdom, vystom, veikiam, taip kaip veikiam. Būtent dėka, ką mes suprantam apie pasaulį, apie save. Atitinkamai, žiūrėkit, dabar dėmiai klausykit, jūs suprasite, kodėl reikia prisimti atsakomybę ir bėgsit iš kart prisimti, kitaip mąstysit. Jeigu pas mane viduj sėdi įsitikinimas, kad aš negaliu pakeisti nieko, kad aš neatsakingas už viską, kad aš esu, nu, suprantat, ne, negaliu kažko padaryti, jūs niekada pas jūsų gyvenimą neteisės, jūs nedaleisite, jūsų psichika, čia aš nėra fiziologija, labai įdomiausia, žinau, kai veikia mūsų psichika, neleis jums ateiti, jokiems jūs sakys, nepriimsite sprendimų, informacijos ir žinių, kurie prieštarauja jūsų vidiniam nuostatom. Todėl, kad jūsų organizmas gynasi nuo pavojingų jums reiškinių, veiksmų, gynasi tam, kad išgyventi. Nes tai, kas pas jūs dabar esate, jūs esat gyvas. Ir viską, ką jūs darėte iki šiol, jūsų protas, jūsų psichika, pasąmonė, nežino, kad tą, ką jūs darėte ir ko laikytės, jūs iki šiol išlaikė gyvų. Todėl visi nauji dalykai, nu, yra mirtis, rizika. Reiškia, jeigu jūs vidui nekeičiat, jo, neatsakomybės, ne, viso to, kad aš negaliu, neįmanoma ir taip toliau, jūs nekeičiat į pilną atsakomybę, kad aš visur kaltas, visur viskas mano rankose, jeigu kažko neturiu, reiškia, nežinau, nemoku, dar nelaikas, nepasiekiu, bet viską aš galiu sužinoti ir pasiekti, viską absoliučiai pasaulį, man nereikia visko, bet to, ko aš noriu, gal blogai sakau, ne, visko, to, ko aš noriu, nuo ko aš būsiu laimingas. Tai jeigu jūs taip neturit, jūs blokuojate. Ir jūs galite atkreipdėmėsi, kad jūs visi gyvenime esat patyrę, tikrai matė gyvenimą, esat pasiekę žmonės. Reiškia, jūs žinote, kad buvo kažkur, kur jūs netikėjote, o tai įvyko. Jūs galvojate, bus sudėtinga, tai buvo lengva. Jūs niekada negalvojate, kad to pasieksite taip greit, bet pasiekėt. Prisiminkit šitus įvykius ir suprasit, o jeigu dabar ką aš kalbu, iš tikrųjų yra tiesa. Tada žiūrėkit, kaip įdomiai vyksta. Jeigu jūs sakote savo ir įsitikinę, kad jūs negalite kažko, jūs ir negalėsite. O jeigu jūs savo pasakysite, kad taip, okei, čia tik tai aš gal kol kas dar nežinau, kol kas nemu,
neradau galimybių, neradau žmonių, neradau resursų, neradau žinių. Jo, dar nesu tinkamai vietoje, nesu toks išaugęs, nesu toks pratingas, nesu dar tą išmokęs ir taip toliau. Taip toliau, viskas aišku, ką jums daryti. Jūsų organizmui, psichikai, protui, aišku, ką daryti, kad reikia tą daryti, ko jums trūksta. Nes jūs prisimat 100% atsakomybę už savo gyvenimą ir už savo rezultatus gyvenimą. Ir tada nėra ribų, nėra jokių blokų gauti tinkamas žinias, tinkamus resursus, sutikti tinkamus žmonės, nes pas jūs nėra ribų, jūs žinote, kad viskas mano rankos. Todėl, kad jeigu jūs, ne tai, kad blokuojate, jeigu jūs sakote, kad aš nesu atsakingas, reiškia, aš negaliu to sutvarkyti, negaliu to pasiekti, jūs negalite to koreguoti. Jeigu jūs sakote, aš viską atsakingu, reiškia, jūs galite tai koreguoti, jūs galite tai pasiekti. Ir vat įvyksta stebuklas. Tai Evgenijau, iš esmės, kol mes neprisiemam atsakomybės, nėra galimybės padaryti kažkokius pokyčius, nes mes juos tai blokuojam, čia yra ne mano, ir aš čia nesusijęs, ir aš neturiu nieko daryti. Ir jeigu gyvenime nėra pokyčių, tai mes liekam tokie patys su savo problemom, nesėkmėm, ar dar kažkuo nieks nesikeičia, ir mes nežinom dėl ko. Gerai, tu sakėjai... Dar tokį irgi duosi pamąstymo instrumentą, ne, toks. Atsakomybė, tai kaip lagaminas, kuriame yra visi jūsų talentai, savybės, energija, pasitikėjimas, ryštas, įgūdžiai. Tai yra toks lagaminas. Bet jūs sakote, taip, aš kadangi neturiu, aš ištraukiu ir jis toks pustuštis. Ir jūs nešiojat ne viską tai, ką galit, nes jūs sakote, aš negaliu. Jūs nenešiojat, tai yra nenaudojat visą tai, ką jūs turit. Jūs jau turite, supraskite, jums nereikia atsiauginti trečią ranką ar antrą galvą tam, kad pasiekti jūsų svajonį, nereikia. Tai yra viską, ką jūs norite pasiekti, yra pasiekyti žmonės ir jie nėra protingesni, gražesni, taip toliau. Kodėl? Nes jie to lagaminą susikrovė atgal. Jie sako, man moku, žinau, kaip, manau, aš stiprus, aš galiu. Čia ne motyvacija. Bet tai yra, kad jūs atsisakot, kai sakai, aš neatsakingas, aš atsisakau savo asmeninių savybių, įgūdžių, ne? Nes jų man nereikia, nes aš negaliu nieko pakeisti savo gyvenime. Ir mes nepanaudojam save, kaip žmogų, jo, savo savybių, savo talentų energijos, nepanaudojam tiesiog atsisakydami jų. Sakom, ačiū, nereikia. Tai vat reikia viską susirinkti gal. Yra praktikos sterinios, kas mokymuose. Yra tos visos praktikos, kaip susirinkti savo savybės, strumintus, talentus, prisimti atsakomybę, kas labai baisu. Prisimti atsakomybę yra tokie ketinimai, jo, psichologiniai, kad save įtikinti patį. Jo, ne afirmacija, bet toks darbas su savimi, kad taip, aš prisimu atsakomybę, o svetimas atsakomybės, čia dar kita tema, čia mokymai, kad yra dar svetimų atsakomybė, dabar, užuomeną duosiu. Kai jūs prisimat kito žmogus atsakomybę, jūs nieko negalit padėti jam nekaip, nes tai duota jiems atlikti, a jūs negalit. Ir kai jūs prisimat, jūs kenkiat savo ir kitam. Todėl taip ir galvasi, kad jūs žinote, bet aš pasakiau jums iš vidinės pozicijos, ne iš patirties. O taip. Aš dabar prisimėjau, mes kaip tik pirmadienį diskutavom šitą susirinkimą Alliancium, viena narė pasidalino, būtent mes tos istorijos nepasakosim, ten yra asmeniškas dalykas, bet va būtent apie šitą atsakomybės prisėmimą ir kaip pasikeitė, kokie pokyčiai, kas vyksta. Taip. Tai susijęs su santykiais, aš tokių istorijos girdėjęs tūkstančius, realiai, kaip jie pasikeitė po to, kad žmogus suprato, kad palauk. Kur mano atsakomybė ir talentai, ir kur mano artimųjų. O padalinam, ne po lygio, taip, kiek kam skirta. Ir tada susitvarko santykiai. Tu, kad mes negalim padėti, nes negalim padėti. Mes negalim kitos atsakomybės priimti. Jie reikia irgi susigražinti ir naudoti tas metodus. Evgenijau, keletą kartų pakalbėdamas paminėjai keistis viduje, keistis... Kaip čia suprast, ką čia keisti? Tu kalbėjai apie mąstymą, ką čia pakeisti? Galima jo. Čia kaip kas, matot, aš priimu viską ten, rezoteriką ir ką tik norite, ne? Kažkas mąstymo. Bet kas tas mąstymas? Ir irgi nežino atsakymą. Kažkas sakys, reikia dirbti su savo vidiniais blokais. Kas tie blokai, kas čia man reikia išspjauti, išvengti kažką, ne? Kitas sakys, kažką ten dar logiškai, kiti sakys, reikia išmokti kažką kalbėti, arba ten kažkaip elgtis, iš disciplinos. Viskas tinka, kaip jūs vadinate. Esmė taip,
Visi jūs esat patyrę vidinę transformaciją. Kada kažką suvokėt, patyrė, tai jūs pakeitė ir jūs tapot kitoks. Tai yra, jūs pradėjote elgtis toj pačioj situacijai, tam pačiam gyvenime, pradėjote elgtis kitaip. Va tai yra pokytis. Va tai yra pasikeisti. Jau, ką nors, nežinau. Čia taip vadinamas tas aha momentas, kai tu dešimt kartų jau tą girdėjai ir paskui išgirdai vienuolį, tai va, ką čia, tai va čia tas. Jo, tai čia insightas, ane, wow momentas, kokie čia dar pavadinimai yra, jo, ten triggerius pakeis, nu, tarkim, ten, nu, taip, kaip norit vadinkit. Gerai. Linkiu, kuo daugiau tokių jums wow, kuo daugiau. Kaip padaryti, kad tų wow būtų daugiau? Pirmas, aišku, dalykas darant, nes sėdint ant podo, nu ką, tu ten gali prefantazuoti, tik tai, kad tu nuostabus ir fainas, ne, o nueiti, pabandyti ir nesigauna, ir vėl užsidaryti ir sėdyti vėl toliau ant podo. Tai reiškia, darant, toliau, kaip aš kalbėjau irgi taip pat, man atrodo, čia ir tą patį pirmadienį, kas yra, ar per laivą, sekmadienį, čia kas yra išmintys, tai yra, reiškia, išmintingas žmogus, tai yra tas, kuris turėjęs daug gyvenimiškų įvykių ir padarė teisingas išvadas. Tai va čia, iš esmės, nu, teisingos išvados, o tie momentai, kad tu, wow, jie yra įmanomi tik tai veikiant kažką, darant, realizuojant savo idėjas. Todėl linkiu realizuoti kuo daugiau savo idėjų, taip jūs progresuosit ir augsit. Jeigu jūs įdėsit vienoje vietoje, nu, jūs klausysit tokius pačius vat, laivus, sakysit, wow, įdomiai viskas, bet jeigu jūs tą nepritaikysit, tai jūs netransformuos. Tai nebus tas tikras wow, kur jūs pakeis. Nu, nesudėtinga, tik sudėtinga padaryti. Du draugai, vienas žiūri kažkokią video domisi, kitas nežiūri. Tas, kur žiūri, geresnis yra? Nu, jis negeresnis, bet aišku, kad jis keičiasi. Tiesiog ne taip intensyviai, kaip tas, kuris dar naudoja iš karto. Vieną iš potėmių aš įdėjau, kaip mes įtakojam pasaulį ir kaip įtakoja aplinka mus. Tai gal čia yra taip, kad jeigu aš pats ieškau informacijos ir prisėmu atsakomybę, tai aš galiu įtaką padaryti, o jeigu aš nesidomiu kažkuo, tai tada mane veikia pasaulis. Visur matai atsakomybę reikia prisimti. Ar aš pasiduodu, ar čia vis tiek atsakomybė yra, ne? Ar aš leidžiu mane įtakoti, ar aš neleidžiu mane įtakoti, ar su manim atsitiko, ar net, tai yra visur mano atsakomybė. Bet faktas, kad galima turėti savo asmeninę strategiją, galim pasiduoti kažkieno įtakai. Čia vėl reikia gilintis galbūt į asmenybę. Tai nėra blogai, nes yra žmonės, kurie nori būti vedami, yra žmonės, kuriais būtų, nu, norėtų pasirūpinti, atitinkamai jie prisima atsakomybę už kažkokį tai gal mažesnį plotą, mažesnį ratą. Čia jau biškai toks lygiai atsakomybė, ne, sakykime, ten kažkoks prezidentas prisima atsakomybę už šalį. Nu, jeigu normalus prezidentas prisima atsakomybę už jo gyvenčius žmonės, kad jie gyventų vis geriau, kada jisai turi savo kadenciją. Nu, vat logika tokia. Kažkas prisima tik tai už savo pareigas. Tai nėra čia jokio skirtumo. Čia nereikia galvoti, kad čia atsakomybė, tai čia kažkokiam dideliam, o aš paprastas žmogus. Pirmiausia, už savo asmeninį gyvenimą. Ir tada lypa tai virš. Žiūrėkit paskui už kitą žmogų, už kažkokią tai bendruomenę, už kažkokias tai projektus, nes jūsų asmenybė auga. Ir jūs prisima daugiau, aišku, atsakomybės ir už kitus. Gal, Jevgenijau, iš toj vietoj truputį galima dar praplėsti, kad būtų aišku, sakykim taip, mano atsakomybės darbe kažkokios ir mano atsakomybės gyvenime. Tai čia skirtingos atsakomybės yra. Ir, pavyzdžiui, dar trečią tokį rakursą paimkim, mano kaip, sakykim, vyro atsakomybė šeimoje. Nu, Man atrodo kažkaip, man tai akivaizdu, aš taip nematau kažkokio tokio, kad reikėtų tai gilintis. Nu, yra bendrinė atsakomybė, ne, bendrinė, nu vis tiek pradžiai iš viso, aš atsakingas, kas vyksta man gyvenime, jau nežiūrint į vaikus, tėvus, ne, nu, mes turim labai daug atsakomybės, kaip vaikai, kaip tėvai, kaip pusė antra, kaip darbuotojas, kaip sakėjai, nu, mes turime daug, kaip pilietis, ne, kaip žmogus. Bet čia, sakykime, nu, tokios atsakomybės galbūt rolės, sakykime. Vis tiek aš manau pradėti kondą bendrinės. Kaip aš žiūriu į šį pasaulį? Kaip aš žiūriu į šį pasaulį? Jeigu aš žiūriu į pasaulį, ne, nu, kaip atsakingas žmogus, kuris viską, ką aš matau, tai aš sukūriau.
tai aš prie to atėjau. Aš prie to atsirindinau, atėjau, atskridau, atvažiavau su Ferrari ir aš liežiau, nežiau, girtas. Čia aš visą tai padariau. Ir po to, aišku, į tai ir eina jau. Supranti, kaip aš noriu pasakyti, žiūrėkit. Labai gerai, man pavyzdys tinka, o aš manau, bus paprasčiau. Daug žmonių masto taip, kokių reikia būti ir kaip elgtis, kad pasieks savo svajonę. Sakykime, jie susifokusuoja daug niuansų. Nu, tarkim, jeigu aš noriu būti, žinau, kažką pasiekti, aš turiu gerai maitintis, turiu daug energijos, ir aš galėsiu 200 metų dirbti ir kažką padaryti. Nu, kaip pavyzdys. Nu, toks, sakykime, mąstymas iš A taško į B. Bet yra mąstymas iš B taško į A. Galvoju, jeigu aš ten noriu atsidurti, ką aš turiu daryti? Tai yra iš ten žiūrint. Ir tada gali ateiti, tada, nu, pavyzdžiui, man irgi asmeniškai yra lengviau tai, ja, lengviau, ir tada man automatiškai aš darysiu tos teisingus dalykus, nes aš noriu ten atsidurti. Jo, būna mąstymas toksai, taip, aha, būsiu geras tarkim tėvas, būsiu geras vyras, sportuosiu ir, nu, tada man bus gerai. Tai yra mąstymas iš A taško. Aš nemanau, kad tas ar kitas blogas. Atsirinkit savo. Nes kitiems būna paprasčiau. Taip, aš vat dieną taip, nu, nugyvenu, gerai, aš kaip vadinu, dabartystai. Ne, čia yra irgi nėra blogai. Yra ateitystai, praeitystai, dabartystai. Yra toks testas. Parašykite, ką žino jie. Kas praeidinėjo mokymuose pas jūs. Parašykite. Aš. Ateitystas, dabartystas, praeitystas. Jeigu dar būtų geriau, parašytumėt, kas jūs tokie. Bus įdomu. Aš ateitystas. Aš atuostiu. Oi, aš visai nesenai mes mokymuose žmonių ir pasaulio valdymo schemos darėm. Tai man atrodo, kad pasikeitė mano kažkiek. Nu. Aš rašėm procentais tą visą testą darėm. Tai mano buvo praeity daugiau. Kaip aš ėjau saviugdos kursus. Dabar man kažkaip ta praeitis į ateitį linksta. Aš vis mažiau žvalgausi kažkaip ir man įdomu, kas bus. Bet aš taip žiūriu, vis tu man vis daugiau patinkia. Aš galvoju, kodėl, nes tu aš ateitistas. Ne, nu man, žinai, visada su savais, žiūrėkit, dabar nėra geresnis. Negalvokit, va, Evgenijus čia jis sėdimus pasakoja, jūs neturite žiūrėti. Čia matos žiūrėti B tašką. Bet jūs gi išalt, nu, dabar pažiūrėtinka tik savai įsigilinti ir tada žiūrėti. Matot, kaip ne visur. Todėl, nu, okay, nu čia man įdomu, gal kažkas dar parašys, ar žino, ar praėjęs, ar gal parašys. Evgenijau, tai pakalbam, čia įdomu. Tai jeigu man pasikeitė per 4 metus, sakykime, tas procentas matuojant prasislinko, tai taip išeina, kad tu ateitis tas padarė man įtaką? Nu, tikėtina, ta, kad tu veiki, ta, kad tu, nežinau, matai, nu taip, kodėl ne. Šiaip žiūrėkite, šiaip žmonių daugiausia praeitystai. Kodėl? Ne todėl, kad jų tokia natūra. Nepamirškite, nu, sakykime, nu, ten, nežinau, siela nepakeis. Bet jeigu jūs gyvenate toje aplinkoje, kurie tik tai galvoja apie praeitį, kaip buvo gerai, kaip ten, nu, žinot, nu, dažniausiai žmonės šneka apie praeitį. Ir jūs gyvenate 20 metų, 30 metų. Nu, tai jūs susitapatinat, nes kitaip jūs atmes gentys, jo jūs neišgyvensite. Ir jūs turite susitapatinti. Ir atitinkam, bet neaišku, kokie jūs esat. Nes mes tai kažkada su tavim būtent diskutavom, kad ar žmogus gali pasikeisti. Bet ne šitą temą, kažkokią kitą. Tarkim, tai gal jis ten keičiasi, ne? Ir aš taip, nu, žinai, aš pagal, žiūriu pagal. Jo, pagal tai, aš sakė, vis tiek ne, negali. Atsidu. Jo, ir aš prie jo partai žiūrėjau, negali, nebent jisai buvo užterštas. Ir jisai buvo priverstas išgyventi, pasikeisti, apsimesti, nespecialiai. Tiesiog, nu, taip yra. Ir tada jis gali transformuotis per 5-10 metų į save grįžti. Tai yra grįžti tik į save. Nepasikeit. Ir aišku, čia va ta plano riba, taip žmonės nesikeičia. Atsakymas mano, koks yra į vektorių žmogus nesikeičia. Kažkas norėjo kažko siekti, jis norės, kažkas nenori nieko siekti, jis nesikeis. Jisai gali koreguotis, ten kažkaip šviesėti, tamsėti. Tai va, bet nu, žmogus, kur eina, kuris taip jo nesikeis. Todėl tie, kas keičiasi, tai tik tai dėl to, kad jie kažkur eina. Ką tik supratau, kol tu paaiškinai atėjo. Punkšt lemputė, insightas ar dar kažkas. Taip ir buvo, iš tikrųjų. Aš buvau toks praeitistas, nes mano buvo kaip ten fainai, ten draugai kažkokie, tokie studentų laikai kažkokie universiteto, ten visokie draugai, ten vienu žodžiu, geriausi laikai ir aš visą laiką tam. Ir aš paskui Alliantium, narystė,
buvimas čia, toje aplinkoje, mokymai ir aš grįžtų į tą aplinką ir man ten viskas nebe taip, nebetinka. Ir visa ta praeitis man išgaravo ir aš tada noriu žiūrėti, kur į priekį, kur šviesiau pasikeitė tiesiog. Ir tas pats yra atsakomybės prisėmimas, nes buvo viskas taip, nu, prisiminkit, man kažkaip gal man tik tai vienam taip. Taigi, kai nėra atsakomybės, patys geriausi laikai, ne? Taip, atrodo. Turi pinigų, ai, važiuojam į Palangą, žinai, neturi pinigų, nu, tai gerai, pabūsim, prie prūdo pasėdėsim, žinai, ir ten vėl, žinai, yra pinigų. Į klubą nėra pinigų, siemkas palgom, nu, ir fainai buvo, o dabar, kai tu prisėmė tų atsakomybių, gyvenimas visai pasikeičia, negali savo leisti prie prūdos ir visuoti. Tai va, tai tikrai man labai, aš nekartą susakęs, kad aš esu produktas šito dalyko. Ne, aš prisiminu pirmus kartus, kai ateidėjau, sakyti, ne, nu, palauk, tu visai kartus, kad ne, palauk, Evgeni. Tai tarkim, negali, ne, palauk, Evgeni. Palauk, ta prasme, nu kaip čia, ir tu va taip, jo, ir buvo labai įdomu diskutuoti, žinai, nes klausimuose gimsta tiesa. Jo, ir buvo tikrai įdomus, tai va taip pradėti, paskui žiūrėti, jo, kaip tu keitiesi, ir jo, labai įdomu. Nu, aš jūsų daug, draugai, jūsų daug. Jo, jūsų tikrai daug. Aš ne vienas esu ir labai smagu susimatyti, aš į komentarus pasidalinu, tiesiog ateikit, įsigykit, mes dabar turim labai fainą 2 mėnesių narystę. Nuostabus tiesiog produktas, nebejotinai pasikeis jūsų suvokimas, vien tik įvedus šitą vieną, ką šiandien mes kalbam, atsakomybę į gyvenimą. Ne taip paprasta prisimti, kaip Evgenijus sakė, jei taip įsidėkt, giliai suprast, vien tik tai gali pakeisti labai. O kiek yra tokių dalykų, mes turim visą krūvą mokymą, specialistų, visko. Taip, nu matot, tokia sistema sukurta, po kurios jūs išeinat, aiškiai suvokdami, kas jūs per žmogus. Savo talentų, savo savybės, žinot, ką darysiu savimi ir žinot, ką darysiu viso, kas mūsų supa. Kokia to vertė? Neįkainojama. Tai va, tiesiog, mes padarėm tokį dalyką, kad jūs galite pabandyti 2 mėnesius pirmus. Po to prasitėsit. 100% visi prasitėsit. Tai rizikos nėra. Tai va, čiupkit, sigykit, parašykit noriu, su jumis susisieks, jokių problemų. Gali, jeigu kažkas kuklinas ir nori, ką įdėk astijo, kokią nuorodą, kur gali palikti kontaktus, paskambins toj paryti ir... Taip, draugai, įdedu, užpildykit formą, jeigu turit kažkokį klausimą, gal turit kažkokią situaciją asmeninę, kurios nenorit rašyti į komentarus, aš kaip tik vieną turiu po ranką savo, pasidalinsiu, žmogus atsiuntė, nori išlikti anonimiškas, tai tiesiog užpildykit formą, susiskambinsim, pabendrausim, padėsim, spręsim. Taip, mesgi, nu, mes kaip ir atviri, bet to pačiu ir uždari. Tik saviem ir kiekvienu pasirūpinam, kaip galim. Tai. Nu, nežinau, manau, kad Astijo mūsų pasisekė, kad mes turime tokį, nežinau, nustabų šis vat, ir gyvenimą šį. Nes manau, kad pats aukščiausias lygis man asmeniškai, aš manau, aš iškoju visokių pavyzdžių, aukščiausias lygis, kada tu gali pakeisti kitą žmogus gyvenimą. Tai yra nerealiai sudėtinga. Nerealiai sudėtinga, o mes sukūrėme instrumentą, kuris keičia žmonių gyvenimus. Ir tai yra tiesiog, man, nežinau, yra toks dalykas, pavyzdžiui, domas susiterinis. Sako, nori išvalyti savo giminės karmą į ateitį, daugelį kartų, neprisimenu, kiek daug kartų, tap šventoju. Tai yra atsisakyk viską, tarnau žmonėm. Tai vat mes arti. Ir aš nesisakau, kad man bus 90, nežinau, galbūt ir verta kokio paskutė. Nuo 90 iki 100, kažkur tai vienolinė, tarnau žmonėm tiesiog. Visai būtų tai fainai užbaig gyvenimą, ne? Nu, jeigu avatarų nepadarys ten, neaugins, neišaugins dar ko nors, ne? Tai, bet būtų visai įdomu, jeigu taip. Svarbiausia, kad būtum laimingas. To mes visi tikriausiai siekiam. Tikiuosi, mūsų žiūrovai supranta, kad ne pinigų siekiamės, ne kažkų daiktų, o būtent tos laimės, kurie ją ir suteikia. Tai tikrai džiaugiuosi ir aš, kad teko susipažinti. Panagrinėkim tą situaciją, mes turbūt jau į pabaigą. Gal galėsim atsakyti. Tie klausimai padeda ir kitiems žmonėms, tai
Mes kalbėjom apie nuoskaudas, aš užsiminiau vaikystės nuoskaudas, tai tiesiog sakote, atsikratykit nuoskaudų, bet juk nėra taip paprasta. Kenčiu nuo depresijos, nepasitikėjimo savimi, vaikštau pas psichologą. Sunkus darbas, nėra lengva išmesti iš galvos tai, ką metų metus kalė tėvai ir aplinka. Ką padaryti, ką patarė žmogui? Ne, jau gerai, kad vaikšto psichologus kažką keičia, tai reiškia, jau, nu, sakykime, sąlyginai prisijama atsakomybė, iš tikrųjų, tai yra gerai labai, nes nesako, kad niekas nieko negali padėti, niekas negali man padėti, nieko neįmanoma sutvarkyti ir aš va toksai auka, tai jau eina, reiškia, jau tiki, kad jis gali pasikeisti. Aš tikiuosi, taip yra, ne, kad jis eina, psichologus ieško pagalbos, žiūri mus, reiškia, jis sako, kad aš galiu, bet dar nežinau kaip. Dar, arba dar nesusitvarkiau ir dar reikia laiko. Tai vat pirmiausia, turbūt duokit savo laiko, nes kai kuriam procesam, ne, reikia laiko. Depresija, kaip pati, nu, tokia sunkiai vertinama. No, aš ją vertinu pirminiuose stadijose kaip energijos trūkumas, ne, prasmės neturėjimo, jo, tai kaip dabar ją atrasti? Jo, tai reiškia, nu, arba analizuoti, arba gauti pagalbą, arba nu, turėti discipliną ir valią ir atrasti ją, padaryti žingsnį po žingsnio. Jeigu tai yra labai stiprus dalykas, nu, jau pažengęs, tai aišku, demencijos yra smegenyse, nes blogai formuojami neuroninės jungtys blogai formuojamos, tai neuroninių medžiai ir jie tamsi, ir atsiranda demencija, ir atitinkamai, jau tada tampi neadekvatus, sakykime, ne? Čia nesižeiskit, aš ne jums taikau, nes aš jūsų nepažįstu, ne? Aš kalbu, nu, iš esmės, su ko man teko susidurti, ką aš suprantu apie tai. Ir atitinkamai, ką reikia daryti? Reikia mokintis realybės suvokimo. Žiūrėkit, kas gelbėja po insulto žmonių smegenis? Crossfordai, šachmatai, sprendimai loginių užduočių. Tai yra realybė. Ir jinai atstato smegenis į, nu, nes neuronai atsinaujina, ačiū Dievui dabar sako, kad jie gali atsinaujinti, jeigu jūs darot kažką naujo. Čia protas jūsų gali būti. Nu, žvalus, energin, kaip čia pasakyti, nežinau, mąstantis, iki, nu, visiškai, iki kėl, ten tie kūnas tems. Jeigu jūs duosite naujų užduočių, tai rutina, pensija, žiūrėjimas serialų, įveda žmonės į būtent problemą su protu. Todėl, ką daryti? Žiūrėkite, aš jums į pabaigą pasakysiu, nes, nu, aš ne psichologas, ne, yra daug visokių instrumentų, tiesiog būkite atsargus. Nu, manęs, kai aš sakau, realybės suvokimas, loginis mąstymas, ir loginių visokių užduočių sprendimai, šachmatai, verslas, komunikacija, ar iškokit realiai. Jums labai, jeigu jūs turite tokį, sakykime, nežinau, ne tokią problemą, saugokitės labai visokio feiko, netikrumo, apsimetimo, falšo, saugokitės, nes jūsų smegenis tai žaloja. Čia labai pavojinga. Šiaip visiems pavojinga, bet tai jeigu dar yra polinkis kažkoks, tai labai pavojinga, tai yra realybės. Visokių žiūrėti ant, nes pavyzdžiui, jeigu smegenis sveikos, tai tu supranti, kad tai yra, nu, visok, ne iliuzija, ne halucinacijos, ne, tu gali žiūrėti fantastinius filmus, jie kaip tik lavina, tu daleidi, čia skraido, viskas ok, jeigu viskas gerai. Bet jeigu blogai, tai yra, nu, problema. Pasakysiu į pabaigą geriau jums. Ką man davė atsakomybės, kas man davė, nes visada galvoju, kokie buvo kertinė akmenys, ne, jų aišku daug. Nebus tokios, kad Evgenijų, kokią knygą pakeitė tavo gyvenimą. Ką, žinau, tūkstantis knygų aš perskaičiau, ne? Šiandien metus 50 gal knygų kokių perskaitau, ne? Tai ką, kokią man čia išskirt, ne? Būna gal to mėnesio arba pusmečio knygos, ne? Ten šiais metais pasakyčiau, ten biohackingas, tos šilaikiškos organizacijos, kur pagal spalvas, ten tyko taip toliau, Cingis Hanas, nu, kad pavyzdys, bet čia tik tai ką, kiek čia mėnesio. Žiūrėkit, atsakomybė man suteikia galios. Galios ir absoliučius ramybės širdyje. Nes aš supratau, kad viską, ką aš padariau, aš galiu sukoreguoti. Ir jeigu kažko aš dar neturiu, tik dėl to, kad aš nežinau kaip. Ir todėl man tapo ramu. Aš negaliu susirgti, nu, aš irgi jausdavau tas, nu, žinot, kad būna ten ir jaunystė, paauglystė, kažkas depresijos, tu ten mėnesį sėdi namie. Nu, turbūt daug kas praėjo. Tai ir aš praeidavau. Ir šios liudėtys, ir čia kaltini kitus. Aš visą tai irgi išjutau, kaip ir visi normalūs žmonės. Bet pasirodo, galima be to gyventi. Ir kai nebūtų sunku, aš niekada daugiau nepergyvensiu dėl jo. Nes aš tik žinau, kad aš nežinau,
Aš suprantu, kad viskas mano rankose ir aš ką darau, aš ieškau, mokinuosi ir lavinu ir nepasiduodu. O tai lengva padaryti, kai aš priėmiau atsakomybę. Tai aš linkiu, kad jūs visi va taip jaustumėtės. Nereikės nieko ten, nei psichologų, nieko, nes tu supranti, kad viskas, bet čia turi būti persmaltas. Va, persmaltas, taip tu gali paliudėti, tu gali, nežinau, užbolevuoti, ten gali visokių dalykų, bet tai niekada nebus, kaip ten anksčiau būdavo, pusmetys aš, ten sunku, negali būti. Nes tu žinai, kad tai viskas tavo rankos, kad tai yra tikrai žinių, yra žmonių, yra instrumentų, resursų, yra visko pasiekti. Tiesiog tu dar to nepadarai. Todėl vat man šitas suteikia tiesiog net ne iliuzorinės stiprybės pasitikėjimas, ne? Aš žinau, kaip viskas. Kaip reikia gyventi, kaip reikia mąstyti. Ir visiems linkiu to pačiu. Pajus tą. Ačiū, Evgenijau. Labai puiku. Aš pabaigai pasakysiu, kur gauti tų taip trūkstamų žinių, kad būtų lengviau gyvenime. Pas mus taip, taip. Taip. Labai ačiū tau už gerą dalį. Ačiū organizavimą, ačiū draugai, kad buvo čia. Viskas jūsų rankose. Mes tai žinom. Pasimatysim. Iki. Iki. Taip, draugai. Taigi, šį ketvirtadienį tiem, kas trokšta žinių, labai kviečiame dalyvauti mokymuose. Mokymai vyks online, gali prisijungti, iš kur jums patogu. Nuoroda komentaruose. Tiem, kas įdomu ir tie, kurie nori visus metus būti su mumis, naudotis narystės privilegijom, galėti bendrauti kiekvieną pirmadienį, klausimai, atsakymai, įvairūs lektoriai, specialistai, dar visokių gerų dalykų, visa žinių biblioteka. Registruojamės į narystę, užpildykit formą, jeigu turite klausimų, mes paskambinsime, atsakysime, viską jums papasakosime. Taigi, linkiu visiems kuo daugiau atsakomybės jūsų gyvenime ir gražaus visiems vakaro, susitiksime renginiuose, susitikimuose, pirmadieniuose ir visur kitur. Su jumis buvo Alliantium, Alliantium vertybė. Atsakomybė. Iki.